kartais norisi tam tikrų dalykų turėt čia ir dabar, bet ne visada išeina, tai tiesiog džiaugies tuo, ką gali žmogus gaut. Ir šį kartą aš turiu gerbiamą, seniai galbūt M1 klausytojams girdėtą, dar seniau matytą, iš neįsivaizduojamai tolimo krašto Kubos, su tokiu vis patrūkstančiu internetu, bet bandanti būt eteryje, Mindaugas Stasiulį. Labas, Minda. Wow, nu gerai. Labas, palauk, ką sakyt, va Jėzau, sakau labas rytas visiems. Įpročiai seni. Tai kučiai visi, gindukai, labas ir tau. Labas, klausyk, bet... Kodėl tu juokies po kokios minutės, kai aš pasakau žodį? Ai, galbūt čia dėl tavo lėto interneto. Klausyk, arba dėl to, kad, kad man jau, žinai, yra biški procesoriai lėtėja. Tik nepradėkim stumti ant Kubos interneto, nes čia viskas yra gerai. Taip reikia sakyti, kol būni Kubai. Žinai, kaip sako Kubos gyventojai, negali... Jo, jo. Supratau, gerai, apie tai pakalbėsim šiek tiek vėliau. Aš šiaip tiesiog pagalvojau, kad Kuba yra idealus kraštas išvažiuot vienam vedusiam vyrui be žmonos. Nes tiesiog pasakai, kad nėra interneto ir viskas. Be abejo, bet šiaip čia dar unikalus kraštas to, kad šiaip vis tiek nenukeliausi. Dabar mes esam kažkokio viloj, jeigu nori nukeliauti su taksu į centrą, tai čia reikia labai ilgo proceso. Tai aš nevargstu ir vis laik sėdžiu čia tiesiog. Tai žodžiu, nieko nematau. Lyg tai sėdėčiau Plungiai, Telšiuose ir dar kažkur. Nu, pasigintukai, les man, aš dabar truputėlį tik atsigavau, nes nu kažkaip taip toks jaudulys apimė. Kiek tu valandų sėdi jau eteryje? Šiuo metu laikrodis fiksuoja 21:04. Tai mes kažkada esam burokraisti prasidėję 28 valandas, bet neteryje. bet ten buvo savotiškas eteris irgi, žinai, ten buvo nesustojama. Vien tai, kad atsimeni dainą gastrolės burokraisti, tu dainavai, mes skaičiavom, atrodo, kad 3 valandas be perstojo vieną dainą. Taip. Žodžiu, Gintas yra visų įmanomų pasaulio rekordų, arba savininkas, arba būsimas savininkas. Jo, šitą prie šitos dainos dar būtų galima susėsti ir ją tęst be sustojimo, tai tikrai, tai čia vat tas toks, jeigu dar kils noras padaryti kokį nors rekordą, bus galima apie tai pagalvoti. Nu, aš tave kviečiau susitikt, bet tu pastaruoju metu kažkoks buvai labai įsitempęs ir aš supratau dėl ko. Tu ruošiais rekordai. Taip, aš ruošiaus rekordui, žinok, tas pasiruošimas kol kas, aš aišku nenoriu neperšokęs griovio sakyt op, bet lyg ir duoda visai tokių neblogų rezultatų, nes aš dar kol kas laikaus ant kojų, kas vakar vakare panašių metu man neatrodė, kad gali atsitikt. Okay, tai, o tu kiek laiko, man biškiai apšvies, nes aš matai dabar jau kuris laikas nesu čia, kiek laiko tu kalbi eterį? Aš į eterį kalbu kas 2-3 dainas. Tą darau nuo vakaro 7 vakaro, tik pagrindinė taisyklė yra ta, kad aš atidirbęs eteryje valandą turiu 5 minučių pertraukėlę, kurią galiu naudot, galiu nenaudot, jeigu nenaudoju, jinai sumuojasi, todėl aš jas pasumuoju, tada einu atlikt tokią specialią meditaciją, bet vis tiek man reikės po to, nes tas laikas panaudotas pertraukai minusuojasi iš rekordo laiko, dėl to reikės dirbti on top. Ai, čia yra tokia sąlyga, ar ne? Taip, taip, taip va. Nu, tu šaunuolis, eina savo. Nu, ačiū tau, klausyk. Aš tiesiog norėjau, žinai, kad ir aš pats, ir klausytojai pamatytų ir išgirstų tave, nes mes turėjom žvėriškai, kaip pagalvoji, fantastiškų dalykų labai ilgą laiką M1 eteryje ir šalia eterio ir buvo padaryta, nu, kosmiškai, nesuvokiamai daug smagių dalykų. Tu nori, kad aš pradėčiau dabar verkti? Ne, nereikia. Nes taip gali nutikti. Nereikia. Nes taip gali nutikti. Bet kažkaip labai labai faina visus tuos dalykus prisiminti ir turbūt vis tiek ypatingai krenta nufilmuotas klipas, kuris tiesiog nuėjo su tokiu trenksmu, kai aš neprisimenu tik po kurio čempionato, kai mes padarėm parodiją Nebetylis ir gali dainos. O dieve. Kad, kai mes tai padarėm prie spaudos rūmų esančios mokyklos sporto salėje, kurioje vyko kažkoks remontas. Jo, ir ta prasme, mes tada buvom pašėlę žmonės, mes darėm daug gerų dalykų. Atsitiko taip, kad mes jo, Lietuva pralaimėjo Makedonijai, gavo į kaulus, Kaune vyko čempionatas. Kažkaip ryte buvo tekstas, iškart atsirado muzika, o klipas atsirado dar po 3 valandų. Man atrodo, čia buvo greičiausiai su
surekstas kažkoks kūrinys. Aišku, nu, ne mūsų muzika ir visa kita, bet vis tiek tekstas, filmavimas, vaidyba, įdainavimas dainos, padarimas. Nu, tai čia iš vis kažkoks nerealus dalykas. Aš kažkada dar žiūrėjau tos įrašiukus, tos senosius, blemba toks, nu, žinai, kur naktį nemiegi, savaitgalį kažką veiki. Taip, taip. Įjungi, žinai, pažiūri, šlovinga praeitį, blemba neįtikėtina, nerealiai vis dėlto, taip. Daug smagių dalykų. Žinai, aš tik tai nesigailiu vieno dalyko, kad dėl kitų dalykų gailiuos, kur neteko būt, bet aš nesigailiu tik vieno dalyko, kad ir dėkoju likimui, kad aš likau saugiai Vilniuje tada, kai jūs barstėt kamoliukus, kur norėjot, bet ne ten, kur reikėjo. O, dievai. Palanga, minus belenkiek metų. Mes esam prie centrinės gelbėjimo stoties. Yra, realiai yra apie, nu, nežinau, tarp turbūt 7 ir 10 tūkstančių žmonių, kiti atsinešia paklodės, kad sugautų daugiau kamuliukų, kiti pležo skėčius, apverstus aukštielnikai, nes nei, kamuliukai nukrenta. Jie buvo, tuo metu žmonės buvo pasiruošę akcijom, jie žino visą metodiką, kaip reikia veikti. Jo, ir malūnsparnės, tu prasme, vis skrenda mūsų, bet taip lyg ir nedaskrenda ir kažkur lieka, bet labiau malas prie Palangos tilto, tu prasme. O mūsų kolega Mariukas, supranti, kuris atsakinga, oje, nesakysiu vardą, nu žodžiu, kolega, kurio... Linkėjimai jam. Kurio, nu šitas bružas, žinai, ir kolega, kurio mes, nu kaip ir neminėkim gal, jis tik sako, čia, nu kažkaip, o ką jis ne šoferis, supranti to. Nu taip, aišku, ką jam daryt. Beriam, kažinam, matom žmonės kažkokį, supranti. Jūra, žinai, nu, beriam, nu ir išbėrė ne to vietoje, už 3 kilų turbūt. Ir koks yra didžiausias bairis, kad ten buvo tuo metu Omnitel nupirkęs tą renginį, tuo metu vadinis Omnitelis, o mes tos kamuliukus išbarstėme ant galvos žmonėms Tele 2 zonoj. Bet žinai, nu, svarbu, kad ant telefono ryšio operatorių, žinai, jeigu kokiai degaliniai renginio ar kažkur, nu, būtų iš vis be ryšio, čia vis tiek bent jau su ryšiu. Bet tai kaip tu šiandien jaustumėsi, dabar esant tokiom sąlygom. Ne kažką. Saulė atvyko tokie neramumai. Virš tavęs pradeda skraidyti malūnsparnis, iš kurio krenta kažkokie geltoni šūdai, supranti. O dieve. Ne, žiūrėk, Mindė, šitas visas reikalas vyksta dėl to, kad lapkričio 1 su 20 metų M1 ir aš labai norėjau bet kokią kainą su tavim pasikalbėti eteryje. Eteris yra neguminis, mes jau turim atsisveikinti, bet... Palauk, stop, neguminis. Aš čia neveltai trenkiausi ir Havaną, kad... O jau pasakojai, kad pramiguoji eterį, ar dar ne? Jau pasakojau, žinok, jau šiandien Rykas atėjęs išdavė mane, tai... Bet tu ir pramiguojimo prasme eterį rekordą sumušiai, nes tu pramiguoji eterį 7 valandas, tiek kiek truko tavo eteris. Taip, būtent taip ir atsitiko. Žinai, ką aš tik norėjau pasakyti, aš labai norėjau su tavim pasiskambinti ir turėt pokalbį dėl to, kad šiaip mes susipažinom po M1 stogų, ir M1, kaip bebūtų, mūsų suvedė ir labai smagu, kad keliai nėra išsiskirsti iki šios dienos. Taip, ir iš pradžių gal net nelabai patikom, nes atrodėm tokie būdų lyderiai, žinai, tokie du alfa patinai, žinai. Bet aš visada tai... tiesiog, kadangi buvau šiek tiek protingesnis, nusileidau ir taip. Dėl to mūsų draugystė po šiai dienai yra sėkminga. Klausyk, o jau rašo žmonės, kad mano, kad aš patinės. Nu kaip? Čia tik dėl to, kad dabar yra 10 ryto pas mane, tai nekreipk į dėmesį. Jo. Gerai, ačiū tau, viskas, atsisveikinam. Jau, kai duok, aš kalbą greitai pasakyti. Nu pasaky greitai ir viskas. Tiek metų, jo, čia tuoj žinios, viskas tvarkoja, 200 sekundžių informacijos, Danutė Daunoravičiūtė, bet, brolau, laikykis, esi kietas, kieta hebra, visiems klausytojams, ne vieno klausytojams, didžiausi linkėjimai. Gražus dalykas. Nebeturiu žodžių. Saizduoju, susijaudinau. Viskas. Ačiū tau labai. Aš dar turiu pagrot dainą, bent jau iki žinių. Geros Kubos. Ola, kaip sakant, labas ir adios visiems. Iki. Čiau.